Sveiki žiūrovai, su jumis šoklės kanalas Fishing Style ir šiandieninė tema yra fish up guminukai. Pavasaris už lango lyja, ešeriai, kaip sako, užsiima meilės reikalais, aš taip esu nusprendęs, kad tada, kada jie neršia, aš tada jų negaudau, bet kas gaudo, tai gaudykit, čia tikrai nieko nėra blogo ir čia kiekvienas sprendimas. Tai va, šiais metais aš taip pagalvojau dabar, o kodėlgi nepradėjus pirmos laidelės nuo tiesiog nuo fish up žvalgos, nes mes su šiais guminukais gaudome treti metai, gaudome, anksčiau, šiaip apskritai jau gaudome ne pirmus metus. Tai va, ir dabar ką, laidelę skirsime į dvi dalis, viena dalis tai bus fish up guminukų tiesiog spalvų apžvalga, tai greitai pradėksime, kokia jis yra spalvas, šiek tiek tenais papasakosiu, ir antra dalis, tada antra dalis bus paprastai, tada bus tiesiog visų modeliukų apžvalga. Tai jau, ką tada, bėkime apžvelgti spalvų. Na ir dabar prasibėkime greitai per spalvytės. Ką norėčiau akcentuoti, kad spalvų pats fišapas turi 16, atrodo nėra daug, ne, bet tas spalvų turėjimas, jie turi būtent tokių pagrindinių, kaip sakoma, spalvelių, tokių, kokių reikia. Tepaliukai, žalios, visokios gintariukas, motoroilas, paskui valokas ir grynas. Esmė yra kokia, ką aš noriu papasakoti, kad kiek buvo galbėtas ir bandyta klaus pas fishupą, kodėl negaminate daug spalvų, nes kiti gamintai turi ten ir 30, ir 40, ir visokiausių tų spalvų, ten su visokiais atspalviais. Fishupas šitoj vietoje yra labai užsispyręs ir jis sako, ką? Mes turim pagrindinės spalvas. Turim pagrindinės spalvas ir jos tikrai dirbančios, jūsų 16 spalvų. Nu, tikrai atrasti kiekvienam telkinį savo tinkamiausią. Ir realiai aš kažkaip pagalvojau vieną dieną. Nu, bet tai teisingai sako. Tu 16 spalvų jau tikrai pilna, nu, per akis, rantakis ir nu, jau tikrai pakanka. Tai va. Kad, pavyzdžiui, dvispalvės gumas įkalbėti, daryti fišapą, patikėkit, tai užtruko ne vieną ir ne du, kaip sakoma, mėnesius, ir juos įtikinėti labai sunku, nes jie turi savo užsibrėžtą tikslą, jie daro taip, kaip daro, ir jie nesimėto. Ir iš kitos pusės, va tas, va toks, va, gal stabilumas, sakyčiau, ir užsispyrimas, iš kitos pusės ir gerai, aš kaip pagalvokit, vieną modelio 16 spalvų, o reikia modelių kiek turėti? Vis tiek turi ir 5, ir 6, 7, tai kiek jau tai spalvų? Tai jau kosmosas. Tai va, vos ne vos buvo įkalbėta ten dvi spalvės kažkokias padaryti. Ta prasme, tai čia ne tai, kad mes įkalbėjom, bet ir atstovai bandė kalbinti, ir daug kas bandė kalbinti. Nu tai va, tie kažką jau ir padarė. Čia jau antri metai, va jau jas turim. Vizlas šitas, vizlas šedus. Jis irgi padarė. Kiek čia jau jie padarė, dabar galvoju, 5, 7 gal spalvytės. Ir padarė tokias pagrindinės ir viskas. Ir jokių ten papildomų, ten pilniausių, ten po 100 tų spalvų nedaro. Tai va, tai va. Tai va, dabar jūs realiai pamatėt visas beveik pagrindinės spalvas, kas liečia ušedą, tai stengiausi čia lėčiau pafilmuoti ir visi beveik modeliukai, dabar perėsim prie modelių, visi beveik modeliukai turi pagrindinės šitas 16 spalvų. Kai kurie turi ten keletą, gal dar papildomų, jeigu, bet aš tiksliai nežinau, tai ten keletą papildomų tų spalvelių, bet tikrai nedaugiau ten 18 ar 20, man atrodo. Va ir viskas, vat visos spalvos pagrindinės pamatė, tai dabar perinam prie modelių ir pabandysiu kažkaip daugiau aptarti, įterpiant praeitų metų, už praeitų gal, dar už praeitų pastebėjimus, nes jau ne pirmi metai gaudome su šiomis gumomis, kuri kur pasiteisino, kodėl patiko, kokiu būdu gal gaudyt. Taigi, jungiam, kaip sakoma,
dubliai 2 ir varom dabar apie modelius. Na štai, spalvytės apžvelgėme ir galime eiti prie antros dalies, tai prie guminukų modelių. Kokie jie yra, kokie populiariausi ir taip toliau. Spalvų matyti yra 16 populiariausių. O dabar eisim prie modeliukų. Modeliukų yra apie 20 kažkas, na ir po truputį, kaip sakoma, po biškutį apžvelgsime, kas ant mano stalo čia išdėliota. Šiek tiek dar pasistengsiu įterpti žvejybos, praeitų metų video, kas kur pagauta, kad būtų netaip nuobodu žiūrėti. Taigi, pirmas guminukas, kurį matote mano rankose, tai yra Stotnia Flyers. Ponia Fly guminukas, tai mažylis guminukas. Obaliukas toksai. 0,75 colio ir ši guma iš tikrųjų yra pati mano mylimiausia. Nors jisai mažylis, bet labai galingas. Tiek žiemą, tiek vasarą, tiek rudenį aš su juo pagavau nemažai žuvų. Ir jisai gauda visą žuvį. Baltą, plėšrę, kokią tik norit. Esu pagavęs visko ant jo. Tada Buffy Flies. Irgi vėžiukas su tokiais dideliais ūsais. Tai irgi mano numeris 2 iš viso pagumų. Rudenį labai daug ir gerai su juo pagaunu šerių. Ir ypač Kauno mariose. Tai va šios dvi gumos, kas liečia Kauno marias, yra labai geras. Ir praeitais metais netgi 2 filmukus padarėm. Galite pasižiūrėti šeriai Kauno mariose. Kabliukai atradau, federinius kabliukus, netrapšotinį kabliuką, ir žiūrėkit koks masaliukas, va. Mažytis, to neflajus, visiškai slagas, nejudantis masalas. Pasaka tiesiog. Ar gali būti kažkas, kaip sakoma, linksmiau, negu va. Toliau einame prie kito modeliuko, tai yra ARV Wormas. Tai yra tiesiog sliekelis kažkoks. Šio guminuko pasakysiu tiesiog išviesiai, turiu keletą jau pakelių, bet dar nesu jo normaliai atidaręs, nesu dar jo įvaldęs. Tai gali būti toks prasme, kad ateity pamatysite, kaip aš su juo žvejoju, ką ir kaip gaudau, kokiu būdu, bet kol kas nieko labai daug negaliu pasakyti. Mano šuo vis ateina, ateik, atgirdi, apa, ne amina, seiko ateik čia, ateik, apa, ateik, amina, vieta ateik čia, ateik. Draugelis, be jo nepadarys laidos, nu, bet dabar taip sėdam ir amina, o tu amina, prašom, netrukdyti. Gerai, tada pratesim jūsų. Sekantis modeliukas, kaip matote, tai yra mano rankose Diving Bugas. Tai yra laužirgio lervą. Su juo esu pagavęs keletą žuvų, bet negaliu kažko labai čia puikiai jau taip daug pasigirti. Tai šį masalą reikia dar pakrutinti daugiau, bet racijos jame yra. Dar vienas guminukas yra Dragonflies. Labai panašus į Diving Bugą. Netgi galima juos palyginti. Abudu jie tokie kažkokie skirmelės, kaip sakoma, vabalai. Bet manau pavasarį, kada atsiranda lervų ir kada žuvys maitinasi girmai būtent šiomis lervomis, pagauti žuvies galima. Einame toliau. Mano mylimas Vizi. Vizi tai yra mažytis guminukas, tokis žuviukas su storu dideliu pilvu. Šis guminukas praeitais metais buvo numeris 1 arvedų tvenkinėje, tai patikėkit, labai labai gerai ant jo kybo iš šeriukai. Nuostabiai, ir kol turėjau šitą gumą, tada turėjau vieną pakelį, kai visas išdraskė ir paskui nebekybo, tai labai fainiai sekėsi. Įskaitinis. Žia. Dryžis geras.
Kada baigėsi vizija, atsimenu, praeitais metais, tai tada dar turėjau keletą tinį. Tai tai yra irgi žuviukas, bet dar mažesnis už vizį. Bet irgi fainas gaminukas. Bet čia daugiau tokie baltai, gal žuvį gaudyti, kaip sakoma, nes mažylis, mikro, nano, džigai visokie. Ir taip toliau. Einame toliau. Frenzy krabas. Tai yra ripiriukas. Jo aš pripažinsiu negaudyti. Bet žinau, kas gaudo. Faina, sako, kemba, viskas labai čia. Aš negaudau, pakelį dabar nusipirkau, nu, gal atrasiu kažkur jam, ne, daugelį. Gal atrasiu jam telkinį irgi kažkur. Gal, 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 šalia. Čia, gal. Geras. Toliau mes, ką mes turime toliau. Na, matai, sveiko, koks gražu. Turime vėžiuką. Nu, apie vėžiuką čia kalbėti daug nereikia. Vėžiukas veikia beveik visuose vandens telkiniuose ir tai yra vienas iš pagrindinių, kaip sakoma, mytybos šaltinių bazešeriai. Ir starkis pakapoja, man atrodo, kiek žinau, tai lydeka neatsisako, tai apie vėžiuką čia nieko labai nepripasakosiu. Užsiadas kažkada buvo ir pamirštas šiek tiek masalas, bet mano kolega iš klubo, Simonas Pamparas, praeitais metais jį atidarė vėl taip stipriai, kad pirko ir pirko šius grubinukus, patikėkit. Ir jisai net padarė du filmus, rudeniniai ešeriai, paskui ešeriai lydeka su dropshotu, man rodosi. Ir tik tai su užšadu ir su žaliuku šitas palvytė, jis taip atidarė, sako vyrai, sako, tu jūs nesivaizduojat, kaip aš su šia guma prigaudžiau, kiek žuvies, sako, oi, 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 pasaka. Nu, pasirodė, o, gražus. Jėga. Super. Vėl ant to pačio masaliuką. Jėga. Ant matot, atrodo, vat, viską reikia turėti po truputį. Toliau. Vipo. Na, vipo, tai čia yra mano vienas mėgstamiausių masalų. Ir šis masalas, tai atrodo, vat, irgi. Sakytum, gal panašus į Frenzy krabą ir ripiriukas, bet jisai ilgas kūnas jo visas ir mažytė uodegytė. Vos ne numeris vienas buvo elektrėnų telkiniai. Labai, labai gerai sekėsi su juo. Kauno mariose kažkaip silpniau, bet elektrėnuose esu tą turėjęs tokio labai gerų žvejimų, kad patikėkit manim. Ir šiai faina guma, tvirtas kūnas, liuks tokia gumytė. Tai jau yra šrimpas vadinamas, tai yra krevetė. Irgi buvo praeitų ir už praeitų metų atradimas. Tai mūsų buvo tylusis žudikas, apie nieką jį labai daug nepasakėm, niekam apie jį. Bet tiek ant galvakablio, tiek ant paternosterio sistemos, tiek ant žigrigo, tai didžiųjų ešerių skanėstas. Žinau, vienas draugas Edvardas Čingio, man atrodo, irgi gaudo šiuo guminuku ir labai mėgsta. Kauno Marios, kiek žinau. Linkėjimai tave, Edvardai. Tai va, toliau kas dar čia dabar kokia guma? Catfish'as. Tai yra mažas šamukas, bet jų yra didesnių aišku. Va šią gumą labai noriu prasitestuoti taip stipriau ir rimčiau, kaip sakoma, nes kažkodėl esu įsitikinęs, nu, plema, turėtų kaltų ešerys, jinai kūnelis čia toks platus, ta būt, nu, kaip sakoma, priekinė dalis, paskui jis toks liaunesnis visas, turėtų kitą nebraučiai, nu. Bet kažkaip, va, tai, va, turėtų, turėtų. Ir kaip visada, varai ant savo favoritų, o tas ir lieka taip pažmaraštai. Bet sakau, šiais metais gal pabandysiu skirti jam daugiau dėmesio, nu, nes, nu, tikrai fainas, fainas gumiukas. Toliau skeli fetas. Na, šią gumą irgi prisipažinsim. Gaudęs esu mažai, tai čia gal kažkas dropshoti, ne tokia daugiau guma. Jei reikia pačiam išjudinti. Tai gal užsiimsim. Papasakoti baisiai labai kažkaip nieko gal ir negaliu apie ją, nes mažai ir gaudžiu. Midnight krabas, nu čia Frenzy krabo
kaip sakoma, mūsų mažylio prosenelis, čia jau rimtas daiktas, mamutas, su juo esu pagavęs lydekų. Tai va, bet pradėjau juo žvejoti praeitais metais. Tai irgi, stebuklų dar nepapasakosim, bet jau kelias lydekas pagavau, reiškiasi išmokus jį normaliai valdyti ir teisingai pateikti, tai gali būti irgi labai rimta guma. Tanta, nu apie tantą, tai čia tanta tai yra maslas apipintas legendomis visokiamis ir taip toliau. Nu jau čia šitą maslą, čia visi žino, visur kimbanio, labai jis yra geras, jo yra daug visokių dydžių ir pavyzdžiui, praeitais metais Dusios ežere tai buvo kaip nekeista, balta tanta, dar dabar atsimenu, buvo numeris vienas guminukas ir jis mus taip ištraukė nuo nulio, nes visą dieną taip nesisekė, reikia ten atsimenu, pagavom kažką, paskui kaip viskas nutrūko ir užsidėjo į stantą, kažkaip taip netyčia. Iš nevilties ir mus ištraukė iš nulio ir labai tada dar gerai kaip tarp kitko ir pagavom. Tai ką, faini šeriukai, laisvė papūgam. Na ir paskutinis. Ant mano stalo esantis gaminukas, tai flitas. Flitas vėlgi. Aš su flitu pasakysiu tiesiai iš jūsų. Specialiai negaudau. Nu, nes nebeįdomu gaudyti. Nu, jau tikrai labai kimba. Jis, man atrodo, gal yra netgi vienas populiariausių fišako gaminukų. Flitas atrodo, kai, nu, slagas, ne? Masaliukas, kuris nejuda, bet patikėkit manim, kaip po vandeniu jį, kai traukiu, galima traukti lygiai. Va, išties sparneliai kaip juda gerai. Ir vadėgytė juda. Nu, baigsiu, komercinėliu, tu man. Ai, čia laidoj girdėsit ir prieš tai, aš kai kalbu knarkia. Jis senas mano šunis, jau kiek 12 metai, nu, bičiuliai. Tai jau nenorėkit. Aš knarkiu jau, visai knarkiu. Tai va, flitukas yra tikrai geras baisiai gaminukas, praeitais metais su flitu. Simas man kažkaip irgi iš klubiokas buvo balskuose, į laidą esam padarę, tai tada aš net nenorėjau net ir dėti, nesakau, aš kai nedėtų jisai ir įsitraukė, aš tada bandau visus iš eilės kitus tos gaminukus ir kažkaip kaip nekimba, taip nekimba, nusakau, nu gerai, nu užsidėjau, kad pradėjom kalti aš irgi taip pasmagiai labai pasižiūvavom. Su flitu, kiek žinau, ir Edvardas Fideriu, kuris gaudo pas mus, ir Rytis klube, praeitais metais nuvažiavo irgi į Užlenkio ežerą, darė irgi ten laidą. Ir kas jis išgelbėjo, ogi va, flitukas. Labai, labai geras žuriukas, kaip sakė. Vyrai. Flituks. Gražiai snaputį bakt. Ir gražus. Toliau, ką dar aš norėčiau pasakyti toliau. Dvi spalvės gumos, tai ir modelis Vizlšedas, jų yra didesnių, mažesnių. Na, pagavau jau keletą starkių su dvi spalvėm praeitais metais. Mažai teko testuoti, nes kažkaip į mano rankas pakliuvo šitas guminukas ne taip, kaip sakoma, tuo laiku, kai aš norėjau, nes užšalo ledas ir va taip ir gavau. Praeitų metų, gal ar už praeitų naujieną, tai yra pas Fišapa. Tai yra
penkto numerio, tas pats Vizel šiaras. Pasiėmiau šiais metais specialiai, 4 pakelius, padalinsiu klubui, sudėliojau skirtingoms spalvom, tokius kaip komplektukus, bandysim gaudyti lydeką. Nu, fainas daiktas, turi kaip lydeką tikrai. Va, ko ir trūko, jūs norėdavosi didesnių gumų iš fišapo, tai va, kažką ir turim. Šiaip fišapas turi didelių gumų, tik tai gal iki Lietuvos rinkos jas nedaėjo, jie ten turi tokių kaip ir maketėlių pasidarę ten su dideliom, labai jau gumom. Tai va, tai gal kažkada gausim. Tai tiek šiai dienai apie fišapą. Pačiai pradžiai matau, manau, informacijos gavot nemažai. Kiek galėjau, tiek pasidalinau iš savo pastebėjimų, iš savo patirties tos, kaip sakoma, ar jinai labai gera ar bloga, tai čia ne man spręs, bet kiek gaudavo, va tiek ir papasakau. Tad neišvino vyrai visiems ir moterys, ir berniukai, ir mergaitės, ir visi mėgstantys žvejoti, neišvino nei juodegos žuklėse, prenumeruokit mūsų kanalą. Ačiū labai uždėmesį, jeigu kažkas, sakau, rūpi, klauskit, jeigu galėsim, tikrai atsakysim, patarsim, o gal jūs patarsit mum, irgi labai normalu, nes mesgi nesam visažiniai. Mes tiesiog esam žmonės, kurie patinka žuvaut, kurie susibūrėm į klubą ir su tom žvejybomis stengiamės dalintis ir su jumis. O kadangi senelis mano knarkė, sveiko, duok labas, parodink, tu man duodė labas. Nu, labas. Na, kad duosim dar. Na, geras, šiandien geras. Ir dar viena. Šiaip pasakyti žmona. Na, tai, kad nuvežčiau. Ateikia. Va, na, dar turi žmona. Porelė mūsų. Tai va. Viso gero visiems ir susitiksime žvejybos. Ei! Ei, neleidžiu man filmuoti normaliai vidas knarkė vienas kitą lemdą, bet ne, visą pavėlėjau, nušlau.